tuščias jau parkelis. Aš jau pasigimsiu paimantys tvirtelis. Naujas Lietuvos ryto televizijos sezonas startuoja skambiai. Leisk įkvėpti tave giliai. Unikalus koncertas subūrės net 16 Lietuvos tenorų su pučiamųjų orkestrų trimitas. Lietuvos ryto televizija arčiau tavęs su skambiausiomis arijomis ir nesenstančiais populiariosios klasikos kūriniais. Tenorieda ir naujas Lietuvos ryto televizijos sezonas. Jau rugsėjo 12-ąją, 20:30.